Sveiki, gerbėjami patronai, ačiū, kad remiat spalio 14-ąjį trumpusios žinios. Važiuojam. Toliau tęsiasi Armėnijos, Azerbaidžano, o ir Turkijos karas. Praėjusią savaitę buvo žymiai sėkmingesnė Azerbaidžanui. Jo pajėgos tęsė puolimą pietinėje, saliginai lygumoje esančioje fronto dalyje. Bendrai Azerbaidžanui pavyko įsiskverbti nuo 5 iki 30 km į gylį teritorijos, kurią yra užėmusi Armėnija. Pagrindiniai puolimai vyksta palei Arakso upę, per kurią eina siena su Iranu ir prie Hadruto miesto. Arakso upė strategiškai svarbi, kadangi jos kontrolė leidžia užsitikrinti vandens tiekimą šiame labai sausringame regione. Hadruto miestas, skirtingai nuo daugelio kitų teritorijų, yra ne 7 Armėnijos okupuoto Azerbaidžano rajonų dalis, bet paties Kalnų Karabacho ar Cacho rajoninis centras. Panašu, kad nors Azerbaidžano prezidentas Alijevas jau prieš kurį laiką paskelbė apie 5000 gyventojų turinčio miesto užėmimą, nei armėnai, nei azerai jo pilnai nekontroliuoja. Abi pusės patiria nemažus technikos ir gyvosios jėgos nuostolius. Tikėtina, kad kalbama apie mažiausiai po 500 žuvusių iš kiekvienos pusės. Sunaikinta technika vertinama mažiausiai 3-500 milijonų dolerių. Pavyzdžiui, skelbiamas video, kuriame Azerbaidžano dronai bent jau apgadina armėnų S-300 oro gynybos sistemą. Jei tai nebuvo muliažas, o Rusijos analitikai pripažįsta, jog tai veikiausiai buvo kovinė sistema, galima kalbėti apie pirmąjį šios sistemos sunaikinimą karybos istorijoje. Armėnų oro gynyba ir toliau neblizga. Apart epizodinių sėkmių, dronų kol kas sustabdyti nelabai pavyksta. Abi pusės tęsia civilinių objektų apšaudimus priešininko teritorijoje. Armėnai naudojo taktinės raketinės sistemas Točka, Elbrus ir Smerč, beje, įdomu, ar bus panaudojamos Iskander.